Labą dieną. Šios dienos pamokėlės tema – draugystė. Išsiaiškinsime, kaip užmegzti ir palaikyti ryšį. Senovės išmintis byloja. Didelį malonumą teikia ne tik sena draugystė, bet ir naujos draugystės pradžia ar pasiruošimas jai. Seneka. Paklausykime tekstų. Noras susidraugauti kyla greitai, bet draugystė užsimezga negreitai. Draugystė yra tobula ir trukmės ir kitais atžvilgiais. Kiekvienas visais atžvilgiais čia gauna lygiai tiek pat arba panašiai tiek, kiek duoda. Tarp draugų taip ir turi būti. Draugystė dėl malonumų yra panaši į tobulą draugystę, nes dori žmonės būna vieni kitiems malonus. Taigi, jeigu būna nepajudinamai nustatomo štai toks pirmas bičiulystės įstatymas. Iš bičiulių prašykime garbingų dalykų. Juos dėl bičiulių darykime ir nelaukime, kol būsime to paprašyti. Tai darydami, negailėkime pastangų ir nedelskime niekad, o patarimą bičiuliams duokime su noru ir drąsiai. Tegu mus geriems darbams skatinantis bičiulio autoritetas, bičiulystėje mums reiškia kuo daugiausia. Tegu juo būna remiamasi įtikinėjant ne tik atvirai, bet netgi ir ryštingai. Atsakykite, kokių taisyklių svarbu laikytis, kad liktumėme bičiuliai? Paklausykime antro teksto. Trys draugystės rūšis. Taigi yra trys draugystės rūšis. Jos atitinka tris rūšis to, ką verta mylėti. Kiekvienu iš šių atvejų atvirai atsakoma į draugystę. Ir draugaujantieji linki vienas kitam gero. Tie, kurie vienas kitą myli dėl naudos, draugauja dėl to, kad vienas iš kito gali juos gauti. O tie, kurie draugystėje ieško malonumų, susidraugauja su žmonėmis, kurie yra sąmoningi, sąmojingi, linksmi draugijoje ir teikia jiems malonumų. Dorų ir savo dorybėmis vienas į kitą panašių žmonių draugystė būna tobula. Mat jie vienas kitam vienodai linki gero, nes yra gerai iš esmės. Tie, kurie linki draugams gero dėl pačių draugų, yra geriausi draugai. Jų draugystė trunka tol, kol jie išlieka dorovingi, o dorybė išlieka ilgai. Kiekvienas iš draugų yra geras savaime ir geras draugui. Atsakykite, kokių yra draugystės rūšių? Taigi, paklausykite aforizmų apie draugystę. Draugas yra tarsi antrasis aš – Pitagoras. Tikri draugai yra tie, kurie įsikibę į vieną virvę, bendromis pastangomis kopia į kalno viršūnę ir šiame kelyje suartėja. Antuanas de Saint-Exupéry. Draugystė, net ir išblėsusi, vis tiek turi savo teisės ir jas privalo gerbti. Žanas Žakas Ruso. Laimėje lengva rasti draugą, o nelaimėje nepaprastai sunku. Demokritas. Draugystė, kuri pasibaigė,
niekuomet iš tikrųjų nebuvo prasidėjusi. Publijus Siras. Draugystė padvigubina džiaugsmą ir perpus sumažina sielvartą. Francis Baconas. Būtina draugystės sąlyga – nekelti garbingumui prieštaraujančių reikalavimų ir nevykdyti jų. Ciceronas. Draugystė baigėsi ten, kur prasideda nepasitikėjimas. Seneka. Nenutrauk draugystės siūlo, nes sunku bus surišti, o jei suriši, liks mazgas. Levas Tolstojus. Pamąstykime, kaip jūs apibūdintumėte draugystę? Kokių yra draugystės rūšių? Kokių teisių ir pareigų turi draugai? Kokia moralinė nuostata reikia vadovautis draugaujant? Paaiškinkite, kaip suprantate nuostatą, draugystė tai lygybė. Ačiū už pamąstymus. Mokiniai, šios dienos pamokėlė baigta. Nepamirškite atlikti užduočių. Sėkmės darbuojantis ir iki pasimatymo.